Oi, kiek aš mačiau romantiškų nuotraukų, kaip tokiuose durpinėse vazonėliuose auga daigai. O aš noriu dėti baną ant jų visų ir jų aš jokių būdų nerekomenduoju ir taip pat papasakosiu, kodėl. Taigi, paprastai sakoma, kad štai tokie durpiniai vazonėliai yra labai tinkami daigams, todėl, kad tai yra natūralus produktas ir jis ir atrodo labai natūralus, labai super eko ir jis yra pagamintas iš durpių, durpės yra iš Lietuvos, nors šitie, tai tiesą pasakius, abejoju, ar iš viso Lietuvoje yra gaminti, gali būt, kad jie gatavai jau atvežti iš, nežinau, iš kur. Tai va, ir esmė tokia, kad mes čia pripildome dirbožemę, mes šiandien auginame daigus ir vėliau, kai reikia persodinti tą daigą į lauką, tai mes tiesiog su visų vazonėliu jį persodiname ir šitas visas dalykas tarsi ištirpsta, suyra ir mums nereikia nieko terliotis ir gražiai savo daigas ten gyvena. Tai klausimas, kodėlgi aš sakau, kad šitiems dalykams ne. Dėl keletos priežasčių. Pati pirmoji yra, kad vis dėlto tai nėra ekologiškas dalykas. Šitie visi durpiniai vazonėliai pagaminti iš durpės, tai yra neatsinaujinantis šaltinis, tai reiškia, kad tūkstančius metų kažkur žemės klodose durpė formavosi, o mes ją dabar rausiam ir naudojam kažkokiems tai vazonėliams. Aš suprantu, kai mes naudojam durpę daigams auginti, tai tada yra visai kitas dalykas ir aš apie tai atskirą video esu nufilmavusi. Bet jeigu mes kalbam apie vazonėlius, tai tikrai, aš manau, yra perteklinis durpės naudojimas. Nors dydžiai iš tikrųjų yra įvairiausi, pavyzdžiui, šitie, nu, atrodo tikrai labai gražiai elegantiškai. Bet tiesą pasakius, plastikinius galima nusipirkti tokius pačius. Štai čia kvadratiniai, čia apvalus, visai neseniai mačiau netgi, kad vaikams daromi tokie netgi rinkinukai su tokiais durpiniais vazonėliais. Na, tikrai nerekomenduoju. Dar gali tikrai pamatyti puikiausiai gudrybį visokiausiai Facebook'e arba ten YouTube'e, kur augina va tokiuose kiaušinių dėklose. Nu, irgi, žinokit, nieko gero čia iš to nebus. Tai dabar, kodėl to nebus? Dėl to, kad sėkloms tai yra tikrai ne pati geriausia terpė. Mes esam darę tokius eksperimentus ir pasėję pomidorų sėklas tuo pačiu metu į vazonėlius plastikinius ir į durpinius. Ir durpinėse tikrai augalai vargo, tie daigai vargo. Aš nežinau, galbūt dėl to, kad ta drėgmė išgaruoja ir pasišalina per durpinio vazonėlio šonus, kadangi tokie kvepuojantis. Gal dėl to tiesiog tada laistymo reikia dažniau. Žymiai dažniau durpinėse vazonėliuose mes turime pelėsi. Ir kai mes turėjome tuos daigus eksperimentavome, tai tie, kurie buvo pasodinti plastikinėse vazonėliuose, žymiai geriau augo, žymiai. Rezultatas buvo akivaizdus ir jūs patys tai matote. O apie kiaušinių dėklus šitus, tai iš viso net nekalbu, nes nu kur čia toms šaknelėms vystytis, jom čia tiesiog vietos yra per mažai, tiesiog dydis yra per mažas, nesusižavėkite tomis nuotraukomis Facebook'uose ir taip toliau. Tai kągi tada daryti? Taip, sorry, plastikas yra tas draugas, kuris pagelbės mums su daigais. Aišku, galima įsigyti gražias plastikinės naujas daigyklas. Jos, kas yra gerai, jos bus švarios, nebus jokių užkratų ir, kaip sakant, specialiai tam pritaikyti viską sugalvoti. Bet jūs taip pat galite tokias daigyklas naudoti net ne vieną kartą ir kitais metais išsiplaunate ir puikiausiai vėl savo daigus auginate ten. Ir jeigu jūs vis dėlto ieškote kažkokių tai labiau tvaresnių, draugiškesnių gamtai sprendimų, tai jūs galite daiktus naudoti antrą kartą. Nu va, pasižiūrėkit, mano pomidoras ananas puikiausiai auga rūgpienio indelyje. Ir ką jūs jam? Galite drąsiai naudoti indelius nuo pieno, nuo grietinės, nuo rūgpienio. Nu tai ką mėgstat, ką perkat? Tai neišmeskit, o tiesiog gerai išplaukit. Padarykite skylę arba kelias skylės vazonėlio, mūsų šito tokio vazonėlio dugne ir štai mes turime puikiausią indą daigams.
Ir visai neseniai Instagrame kaip tik buvo tokia ir diskusija kilusi, kur kažkas pasidalino, kad ne, durpiniai vazonėliai yra visiškai nesąmonė, išmetam jos lauk, nereikalingi jie. Ir daug žmonių pasisakė, ir augintojų, ir ūkininkų. Ir tiesą pasakius, aš net nebežinau tokio žmogaus, kuris pasakytų taip, man puikiausiai durpinėse vazonėliuose viskas auga. Taigi, ne ekologiška. Augalai nuo to nėra laimingesni, tai kam iš viso dar šitas produktas reikalingas? Rašykite pačiu komentaruose, jeigu prieštaraujat, jeigu pas jūs durpinėse vazonėliuose viskas auga, okei, mes tikrai norim tai žinoti, kaip jums tai pavyksta. Arba rašykite, jeigu sutinkate su manim ir galvojat, kad durpiniai vazonėliai yra visiška nesąmonė. Ačiū, kad labai žiūrėjot šitą video, susitiksime kitą kartą ir toliau auginsime kartu.